Jūs net neįsivaizduojat, kokią nostalgiją eina savo. Vėl prikluoti baidarėje. Tai fainai, nesvarbu, kad lyja, nesvarbu, kad 3 laipsniai, nerealiai. Nors va, pagalvojus, aš Dunojų užbaigiau plaukti spalio 20 dieną, paskutiniai įrai buvo Dunojumi. Tai dabar yra lygi 2 mėnesiai ir 9 dienos. Jo, nes šiandien 29, jei neklystu. Tai va, tiek laiko neirklavau. Ir va, vėl turėjau progą įsėsti baidarę. Jaučiu nesitikėta, ne kad saloje praleisiu 3 dienas. Šiaip planas jau senai buvo saloje. Tiesiog buvau nusimatęs kitą Lietuvos vietovę. Nu, dabar gavosi kaip gavosi. Pagal karantiną. Bet vis tiek žiūrėjau smagu. Stovyklavietę sutvarkiau. Laužo pėdsakas panaikinau, viską išvaliau. Kokią radau vietovę iš dalies, tokį ir palikau. Dabar tik mėgojasi paskutiniais įreis, nes manau, šitą baidarę atiduosiu jau pipirui po naujų metų. Šiaip jeigu dar pavyks, kai dedulė užregistruos Lietuvos rekordą, tikiuosi tai įvyks, tai pabandysiu susisiekti su Kauno Akropoliu arba Vilniaus, nežinau, geriau gal Kauno. Ir paklausiu, ar jie norėtų pasistatyti šitą rekordinę baidarę pas save kur nors hole prekybos centre. Tai gal būtų visai smagu. O paskui jau tik tais pipirai bus baidarė ir viskas. Galėsit jūs ją išsinuomoti. Tai šitas epizodas pats pirmas 2021 metais. Tai noriu dar kartą visus pasveikinti su naujaisiais metais. Tikiuosi užsibrėžėt savo tikslų, kurie jūs išves iš komforto zonos. Na ir šiaip. Gerų naujų metų. Man dar reikia truputį parkuot. Ir tada atplauksiu iki mašinos. Bet kaipas, kaipas, eina savo. Baidarytė. Va, ko tik pamiršau irklą, tai pas senelių baidarį buvo šitas mano irklas atsarginis, kurį irgi Dunojų tempiausi. Ir paskui aš taip jamu baidarę, o blemba, savo juodą karboninį palikau ant sienos kažkaip, nu žodžiu, išplaukęs. Nu nieko, galvo su atsarginiu parkluosiu, irgi gerai irkluojasi. Jau norėtųsi kokią kitą kelionę su baidarė leistis. Smagu. Na bet, taip ir bus. Tik ateityje. Tai jo, čionais buvo epizodas po plaukimo, iš karto po 3 dienos saloje, jau plaukiau link mašinos ir pagalvojau, reikia išlieti savo emocijas, papasakot, kaip jaučiuosi, nes buvo žiauri fainai, tai o to kadro nenorėjau dėti 3 dienos saloje, tikiuosi video patiko, nežinau gavosi kaip gavosi, bet dabar čia kaip, ką norėjau dabar pateikti po šito irklavimo, kaip čia norėjau pradėti viską filmuoti šiandienos vlogą ir tai paskui toptelio, ei, juk šiandien jau kai žiūrit, dabar dar yra gruodžio 31, man čia nais, bet jau kai šitas video įkris bus sausio 1 ir pirmas video 21 metais, tai nežinau, gal čia kažką palinkėti reikia savo, kažkokius užsikelti iššūkius, dar kažką. Bet dar 20-tieji neužsibaigė ir man kažkas atsitiko su mano Fuji jungikliu. Fotografuoti nusifotografuoja, bet kai pakeičiu funkciją filmavimo, neveikia filmavimo mygtukas. Negaliu paspausti ir nefilmuoja. Tai įsijungiau savo senai G7X Mark III. Čianais yra, nu, nefokusuoja, o sufokusavo. Čianais yra antrukas, aš su antruku pravažiavau pusę savo Skandinavijos kelionės, daugiau negu pusę.
Ir tada čia trečiukai įsijungo, tai dabar va, turiu flip screeną, galiu save matyti, plaukai riebaluoti. Nu, be žodžio, tai turiu garantinį, reikės Fuji nunešti, bet netame esmė, tai pagalvojau, blemački, aš atsimenu, jei neklystu, senelių klausiau apie šitus metus, aš sakau, ar buvo kada per jūsų gyvenimą, kad buvo toksai globalinis dalykas, kurį būtų palietę visą pasaulį. Kaip mūsų va dabartinis šitas virusas, nu sako, nepamenu, kad būtų taip kažkas įvykę, tie patys karai irgi ne visiems kenkia. Kažkas kariauja, kažkas normaliai gyvena toliau savo gyvenimą. Nuo korona panašu, kad nu, kaip ir visą pasaulį palietė, tai jau nekalbant apie virusą, atsiminat metų pradžioje aš nekėjau apie kaip Australijos miškai degė, buvau padaręs video, paskui žuvo katastrofoje Kobe Bryantas, dar visokiausių nesąmonių buvo šiais metais, tai globališkai tai turbūt labai labai prasti metai po ilgo laikotarpio, kiek žinau, 1920-aisiais ar kažkas panašaus tais metais buvo ispaniškas tas gripas, kur nusinešė apie 60 milijonų gyventojų, taigi buvo kosminiai metai. Nu tai va, po 100 metų kažkas panašaus pasikartojo ir tai dar neužsibaigė. Na, bet neinant į tą blogą linkmę, vis tiek nauji metai ir kažką naujo, energingo susigalvoti, tai kad nebūtų taip jau liūdna man išlydėti šitos metus ir pakartot tradiciją, tai BOOM! Truputį petardų reikės pamontuoti. Čia yra vadinama rumėniška žvakė. Šitą gavau rasti nusipirkti bazėje, taip pat kaip ir knatą. Ir vienoje šitoj tūboj yra 210 šūvių. Aš suklijavau ir sujungiau 3 tūbas, tai čia yra šitoj mažuliai dabar 630 šūvių. Na, o kad naujuosius metus išlydėtume solidžiai, 3, 2, vienas. Atsisveikinkime su 2020 metais. Nu žodžiu, tai nelabai pavyko man mano bomba, pamiršau telefoną mašinoje, nes atvažiavau čionais iki Pelėdų kalno.
Tai va galvoju, čionais pakelsiu ir dronelį, apskrisiu, kažkiek ferverkų nufilmuosiu. Tas nepavyko, nes pamiršau telefoną. Per kraštus klijus pasirodo, natas neperdegė, tai irgi atskirai teko šaudyti savo torpedą. Tai sakyčiau, tie 21 metai tokie, nu nekaip prasidėjo iš tos pusės. Nu bet viskas gerai. Tai toksai palinkėjimas jums. Gerų jums metų. Ačiū, kad esate su manimi. Aš stengsiuos būti su jumis. Kūrybingų metų, gerų metų. Sveikų metų. Jo, sveikų metų, tai čia turbūt svarbiausias palinkėjimas ir man pačiam sau, ir jums. Ir nauji metai prasideda. Iki.